Kam reikalingi skirtingi brokeriai? Ar mes visas savo santaupas, pavyzdžiui, laikome vienoje sąskaitoje? Ar mes visus savo pinigus, kuriuos gaunam, laikom vienoje sąskaitoje? Tikriausiai, kad ne. Visi, kas nežino, yra 6 sąskaitų metodas, kuris padeda valdyti efektyviai pinigus, skirstyti juos. Kaip tą daryti, esu padaręs nemokamą webinarą, galit pasižiūrėti jį, susirasti mano puslapyje, bet šiandien ne apie tai. Šiandien iš principo apie tai, kodėl verta visgi naudoti skirtingus brokerius, kokiem tikslam ir kuris galbūt tiktų labiausiai. Apie mokestinę struktūrą, apie visus šituos dalykus. Prieš tai noriu padėkoti mūsų šio video remėjui Freedom24, kuris remia tokio pobūdžio edukacinį turinį. Ir dėka jo galime auginti kanalą, galime plėstis, jūs turite edukaciją visiškai nemokamai, taigi galite susirinkti savo bonusus su nuoroda apačioje. Apie brokerius apskritai pakalbėsiu vėliau šitame video, tiek apie Freedom24, tiek apie kitus. Pradėkime nuo paprastos bazės. Kodėl verta turėti kelis brokerius ir ką tai man asmeniškai duoda, kodėl aš turiu kelis brokerius. Pradėjau aš nuo Interactive Brokers savo kelionę ir pradėjau supirkinėti visus akumuliuojančius fondus. Čia yra labai paprasta. Tikriausiai kiekvienas iš mūsų, kai pradeda savo investicinę kelionę, galvoja, ką čia įsigijus ir patys paprasčiausi fondai, tai yra pasaulio akcijų fondas arba SXR8, kuris yra S&P 500 atspindintis, tai visi šitie fondai buvo prieinami per Interactive Brokers, tuomet Freedom24 dar Lietuvoje nebuvo, o per Swedbanką arba kažkokį kitą banką pirkti buvo tiesiog per brangu. Interaktyvai pas mane atsirado kaip pirmas brokeris ir ten aš kūriausi savo akumuliuojantį krepšelį. Būtent tenai yra akumuliuojantis ETF-ai ir jokių tenai nėra akcijų, kurios duotų dividendus, kuriuos reikėtų man deklaruoti ir taip toliau. Tokiu būdu aš pats save, galima sakyti, apsaugau nuo makalynės, nes kai tik aš pradėjau formuoti dividendinį savo krepšelį ir portfelį, aš pradėjau naudoti Freedom24. Kodėl vėlgi Freedom24? Dėl to, kad tenai yra akcijų ir fondų, kurių aš negaliu nusipirkti per Interactive Brokers. Plus, kitas dalykas, tai leidžia man sugeneruoti vieną labai paprastą ataskaitą ir iš karto vienoje vietoje matyti visus savo gautus dividendus ir labai aiškiai žinoti, kad viskas, kas susijęs su dividendais, aš iš karto lendu į Freedomą ir į prie Interactive aš net nelendu, manęs tada net netrigerina, kad ten kažkiek ten tas portfelis pasikeitė ir taip toliau. Tuo pačiu, Swedbankas buvo jį galima naudoti Robur fondų supirkimui, kur buvo visiškai daliniai tie fractional shares galimybės susipirkti. Buvo galima Baltijos biržą nupirkti, Baltijos biržos akcijų visiškai nemokamai iki 30 tūkstančių ir tokiu būdu galima buvo naudoti Swedbankį, tai tas irgi pas mane atsirado. Ir dabar šiai dienai dar papildomai atsirado Trade Republic, kur aš darau savo eksperimentą ir kur galima pinigus laikyti irgi kaip ir depozitiniai sąskaitoj, bet apie visą tai pakalbėsiu. Tai čia yra pirmoji dalis, kodėl tikriausiai aš turiu atskirus krepšelius, bet dabar pakalbėsiu apie kiekvieną iš brokerių atskirai. Aš esu daręs atskirą palyginimą, galit video čia pasižiūrėti, bus apie mokesčius. Tai reiškia, kiek mokesčių bus sumokėta ir kuris brokeris yra pigesnis galbūt naudojimui. Ten yra išnagrinėti variantai ir netgi keli fondai buvo paimti. Detalus labai paaiškinimas dėl mokesčių. Tai mokesčių tema galiu pasakyti tik tai tiek, kad jeigu jūs norite visiškai minimaliomis sumomis darbinti pinigus, tai mano galva, mano subjektyvi supratimu, jums labiausiai tiktų iki 100 eurų, pavyzdžiui, per mėnesį, jeigu jūs norite darbinti į ETF'us arba į akcijas tam tikras, tai jums tikriausiai idealiausias sprendimas galėtų būti Trade Republic, nes ką jie duoda. Aš pats atsidariau šitą platformą su mintimi turėti vadinamą savings planą. Apie Trade Republic aš esu daręs vėlgi atskirą video, kurį galite pasižiūrėti ir ten bus detaliau viskas pasakyta. Šitoj vietoj mes turime labai labai pigų variantą, tik jis turi tam tikrus apribojimus arba tam tikras sąlygas. Šiai dienai, kaip matot, portfolio yra 93 pinigai. Aš padariau eksperimentą, kurį galite sekti mano Instagram'e, nuorodą paliksiu irgi apačioje. Pagrindinis mano investicinis instrumentas bus S&P 500, bet ne paprastas, o 3x leveraged. Tai aš nenoriu pirkti nieko kito šičia, bent jau kol kas, išskyrus S&P 500, kuris yra 3 kartus labiau išsvertintas negu paprastas ETF'as. Tokiu būdu norėčiau parodyti jums, kad galima iš tikrųjų turėti tą ilgalaikį investavimą su net minimaliomis sumomis ir kadangi jis leidžia man padaryti tą vadinamą savings planą, matote, yra savings plan, tai tas savings planas 12 eurų per savaitę, kas iš tikrųjų susideda į 624 eurus per metus, kas vidutiniškai apie 50 eurų per mėnesį gaunasi, tai realiai, kas už 12 eurų yra perkamas visada S&P 500 kiekvieną savaitę
savaitę, kuris yra 3 kartus išsvertintas, aš nenoriu čia turėti nieko kito. Tai dabar įsivaizduokit, jūs turit atskirą piniginę, kur taupot kažkam, nežinau, dviračiui, automobiliui, kažkam, vat, nu taupot. Ir jūs nenorit, kad ten maišytųsi jūsų pinigai, kuriuos jūs išleisit atostogom ten ir taip toliau ir panašiai. Tai yra visiškai atskira sąskaita su nuliu administravimo mokesčių, tik tai tiek, kiek paima pats fondo valdytojas už turto valdymą. Jeigu jūs naudojat savings planą, tai tokiu atveju pas jūsų užpirkimai kainuoja nulį. Kur dar yra fainas dalykas, tai kad jūs galit įsimesti čionai į sąskaitą pinigus, iki 100 tūkstančių eurų yra draudimas, lygiai taip pat kaip ir indėlių draudimas pas mus yra Lietuvoje, ir už pinigų laikymą jums duoda 4% metinių, čia vat interest earned buvo 2%, dabar nuo spalio pirmos jie padarė 4% metinių, vien už tai, kad jūs laikote pinigus. Tiek žinių. Tai rugsėjo 4, matot, kad buvo nupirktas S&P 500, po to aš vėl rugsėjo 11 papildžiau 50 pinigų ir juos aš gausiu jau savo pirmuosius tuos vadinkim centus. Bandžiau čia ir su Tesla savings planą daryti, po to dilytinau mintis su šituo krepšeliu, minimaliomis sumomis per kuo trumpesnį laiką su S&P 500 suakumuliuoti kuo didesnį kapitalą. Va čia toks eksperimento tikslas, aš juo dalinsiuosi ir jūs galite tą stebėti kartą per mėnesį, tikrai aš jums ataskaitą pateiksiu ir YouTube'ai. Matot, kad yra 3 centai, tai čia yra tie 3 centai, kurie nukapsėjo už tai, kad aš nuo rugpjūčio ten pabaigos iki rugsėjo 4 laikiau tiesiog tuos pačius 50 eurų, tai vat už tai įkapsėjo 3 centai, vien už tai, kad palaukiau ten kažkiek ir neinvestavau, o susikūrė savo tiesiog savings planą. Tai kaip tą padaryti, tai yra labai labai paprasta. Aš esu aiškinęs tą tame video, apie kurį kalbėjau, tai susiraskit kanale ir pasižiūrėkit. Tai tiek apie Trade Republic, 4% metinių už pinigų laikymą, minimalios sumos, savings planas, su nuliu praktiškai administravimo mokesčių jūs galite pradėti savo tą investicinę kelionę. Galima pirkti fractional shares vadinamas, tai yra dalinės akcijos, jos priklauso jum, draudimas iki 100 tūkstančių eurų, viskas yra europietiška, vienintelis niuansas, registruojantis reikės paso. Toliau kalbam apie Freedom 24. Šiai dieną aš turiu 36 tūkstančius pinigų, jis yra naudojamas tik tai dividendiniam investavimui. Pavyzdžiui, per tą patį Interactive Brokers. Aš negaliu pirkti, tarkime, mėgstamų fondų, tai yra mano mėgstamiausias jau dabar JP, SCHD, JPQ, SLI. Apie visus šitos fondus aš esu daręs atskirus video, tai yra fondai, kurie generuoja apie 10-15% metinių palūkanų. SLI tai iš viso kosmoso šiais metais sugeneravo 60% dividendų, nu bent jau pagal mano užpirkimo kainą. Tai tarsi čia yra neįtikėtini dalykai. To neleidžia daryti nei Interaktyvas, nei Trade Republicas, nei Svedbankas, nei viena kita platforma neleidžia pirkti šitų fondų Europoje. Mano atveju, kadangi aš juos noriu pirkti, šiuos seku Twitter'yje, seku tuos žmonės, kurie turi milijoninius dividendinius portfelius irgi ir Twitter'yje, ir jie dalinasi, ką jie perka, kaip jie nupirko, kodėl jie tą galbūt nupirko, aš irgi pasidarau savo namų darbus ir tada atsirenku ir tada laisvai per Freedom 24 galiu tą daryti. Jie leidžia man pirkti tai, ko neleidžia daryti kiti. Valio! To man užtenka, kad aš turėčiau šitą krepšelį ir jeigu jūs dar neturit Freedom 24 ir norit išnaudoti tokias dividendinės galimybės, kol jos yra, tai nuorodą rasite apačioje, visus bonusus susirinksit, aprašymai yra description'e, galit pasiskaityti, ką jūs su tuo galit turėti. Plus Freedom 24 turi depozitinės sąskaitas su dar geresniais negu Trade Republic planais, kur galima turėti iki 6,2% metinių palūkanų. Šiaip tarp 3,5 ir 5,8 dažniausiai duodama, bet priklausomai nuo svyravimo galima pagauti net ir 6,2 už savo indėlį. Nei viena kredito įstaiga Lietuvoje neduoda kol kas bent jau garantuotai tokio pajamingumo. 6,2 yra milžiniškas skaičius, 5,8 jau yra milžiniškas skaičius vien už pinigų laikymą, o pinigai yra perdrausti iki 20 tūkstančių eurų. Tai vėlgi jūs turit atskirą krepšelį ir galite iki 20 tūkstančių eurų laikyti tenai šitoje vietoje. Ir tokiu būdu, jeigu jūs turit, pavyzdžiui, Trade Republic Freedom 24, jūs turit 120 tūkstančių jau draudimo ir galit garantuotai laikyti pinigus pas save šituose finansinėse įstaigose, net neinvestavus, o jeigu jūs, pavyzdžiui, taupot pradiniam įnašui ir taip toliau, ir norit, kad tie pinigai saugiai garantuotai apdrausti būtų ir generuotų jum metinės palūkanas, kurios tikrai šiai dienai arba atstoja, arba netgi lenkia infliaciją. Freedom 24 su visu savo funkcionalu, depozitinės sąskaitos, galimybė pirkti tuos fondus, kurių neleidžia kitos kompanijos, priedo prie viso šito leidžia keisti
portfelį. Tai yra milžiniškas privalumas ir dėl to būtent dividendinis formuojamas čia, nes ateityje aš tikrai planuoju jums parodyti, kaip aš įkeisdamas portfelį galbūt nusipirksiu automobilį, o galbūt įkeisdamas portfelį kažką kitko padarysiu, o galbūt įkeisdamas portfelį suinvestuosiu jį į kažkur kitur ir net nepardavęs jo tą padarysiu. Tai yra vienintelė platforma Europoje, bent jau šiai dienai, kuri leidžia tą daryti. Tai jeigu jūs nežinot, kaip praktiškai įkeisti portfelį, aš rodžiau tą video jau su minimaliomis sumomis, ten apie 3,5 tūkstančio kažkur išsiminėjau, neprisimenu, video galit pasižiūrėti čia. Praktinė portfelio įkeitimo sesija. Kaip tai vyksta, kaip pinigai suvaikšto ir kaip viskas atrodo. Tai yra unikali galimybė su Freedom 24. Taigi, jeigu kas neturi, tai atsidarykit, galit pasipildyti sąskaitą, gausit akcijų dovanų, gausit depozitinės sąskaitas ir taip toliau. Apie Freedomą jau tikriausiai žinot apie visą šitą funkcionalą, bet supraskit, kad tai pavyzdžiui šiai dienai tapo viena mano mėgstamiausių platformų, plus jie remia šitą kanalą, kas be galo džiugu ir aš galiu dalintis šituo turiniu ir tas dalinimasis nieko nekainuoja man, apart laiko ir savo žinių. Trečias yra Swedbankas, kam jis yra naudojamas. Swedas yra naudojamas Baltijos biržai, nes galima pirkti visas Baltijos biržos akcijas, tas pats Ignitis, Telia, galima pirkti estišką Enefitą, pavyzdžiui, dividendinės va, tas akcijas, kurios yra Baltijos biržai, ir jeigu jum yra ne prie širdies Amerika, tarkime, jūs nemokamai, vėlgi, be jokio administravimo mokesčio, galite turėti šitas akcijas pas save krepšelyje ir Swedbankas leidžia tą daryti ir ačiū jiem už tai, tai yra tikrai didžiulis, didžiulis privalumas. Plius Swedbank Robur fondai, kurie tikrai daugumai patinka, bet tai yra aktyviai valdomi Swedbanko fondai, kaip produktas, galima taip sakyti, jie nėra viešai kotiruojami kažkur tai biržoje, tai dėl tos priežasties šiek tiek man jie mažiau patinka, negu tarkime tas pats S&P 500 per Trade Republic, kuris oficialiai yra biržoje kotiruojamas ETF'as. Į 30 tūkstančių portfeliui nulis administravimo, nulis turto valdymo kažkokio papildomo už akcijas ir jūs galite turėti Baltijos biržą ir galite turėti paprastą Swedbank Robur fondą pas save krepšelyje. Dar vienas dalykas, jeigu jūs perkate didelę pinigų sumą, tarkime, už 3000, 4000, tai jūsų užpirkimas yra tik tai 0,25% nuo jūsų investuotos pinigų sumos. Tai reiškia, perkant už 4000, jūs sumokėsit 10-11 eurų, kas tikrai nėra didelis administravimo mokestis. Bet jeigu jūs pirksit už 100 eurų ir mokėsit 11, logiška, kad tai nelogiška. Atsirinkit, Swedbankas tikrai nėra ten kažkoks tai galbūt prastas pasirinkimas, jis tiesiog yra netinkamas tam tikrom vietom ir labai tinkamas kitom. Lygiai taip pat kaip ir Trade Republic arba Freedom 24 nėra tinkami pirkti Baltijos šalių akcijas, nes yra kitas žaidėjas, kuris leidžia tą padaryti pigiau ir kokybiškiau ir efektyviau. Tai tiek apie Swedbanką. Kitas paskutinis yra Interactive Brokers, tai čia yra akumuliuojančių aktyvų krepšelis, kur aš asmeniškai perku akumuliuojančius ETF'us. Kai kurių ETF'ų, tarkim, neturi nei Trade Republic, nei Freedom 24 ir jie yra tik tai interaktyvuose, valio interaktyvai irgi iki 100 tūkstančių berods, dabar tiksliai neapsimenu, bet iki 100 tūkstančių leidžia apdrausti jūsų cash'ą kapitalą. Jeigu jūs išdiversifikuosite, pavyzdžiui, per 4 platformas, tai įsivaizduokit, jūs praktiškai gali turėti iki 500 000 draudimą savo santaupoms ir kai kuriuose platformose dar galite gauti už tą santaupas procentus didesnius negu bet kurioje kredito unijoje arba banke. Gerai ar gerai? Aš manau, kad geriau ir būti negali. Tikrai verta turėti tikrai net ne vieną, ne du, ne tris, o kiek įmanoma daugiau tų brokerių. Kitas momentas, jūs galite kilnuoti, kadangi visi šitie brokeriai yra tinkami perkelti iš vieno brokerio į kitą jūsų turtą, tai net jeigu vienas bankrutuotų, jūs iš karto turėtumėte kitą vertybinių popierių sąskaitą, kur galėtumėte perkelti visą savo turtą iš karto ir labai stipriai nestresuoti. Bet įsivaizduokite, jeigu jūs turite tik tai vieną kažkokį tai brokerį ir jūs norite perkelti savo turtą, tai akivaizdu, kad nėra kur jo perkelti. Ir šitoje vietoje, kai nėra kur perkelti, tada jūs pradedate stresuoti, o tai kokį atsidaryti, o tai ką, vietoj to, kad tiesiog paimtumėt ir perkeltumėt. Tai yra ant tiek paprasta. Mano asmeniškai rekomendacija yra turėti kelis, diversifikuoti, nelaikyti visų kiaušinių vienoje vietoje, turėti skirtingą brokerių pasirinkimą, turėti skirtingus tikslus, neplakti visko į vieną makalynę tam, kad nesigautų kažkas kažkaip kažkur, bet tai yra mano subjektyvi nuomonė, kurios jūs galit klausyti, kurios jūs galit neklausyti ir tai nėra kažkokia konkreti investavimo rekomendacija. Taigi, susirinkit bonusus iš visų mano
mano brokerių, visų mano platformų yra community skiltyje aprašyta, kas ir kaip ir kur. Nuorodą į Freedom24, mano mėgstamiausią šiai dienai brokerį, rasite apačioje. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki kitų kartų. Tai akivaizdu, kad, nu, nėra kur.